Garbė Jėzui Kristui. Per amžius. Šiandien yra antroji gavėnios rekolekcijų diena ir kunigas Vitalijus Kodis toliau tęs savo kelionę apie kunigo Alfonso Lipniūno kankinystę, apie jo šventumą, apie kiekvieną iš mūsų kelią su viešpačiu ir turint tokius gyvenimo pavyzdžius, mus vedančius link viešpatės per Lipniūno užtarimą, per jo malonę, per dalinimąsi jo paliktų tikėjimo ir kankinystės kraičių. O šio ryto šventos mišios yra aukojamos už rekolekcijų dalyvius, vakar dieną susirinkusius, šiandien susirenkančius ir rytoj susirinksiančius. Ir taip pat specialia intencija. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpat su jumis. Ir su tavimi. Brangus broliai ir seserys, pradėdami Eucharistiją švęsti, prisipažinkime dėl savo nuodėmių, prašykime gerojo Dievo atleidimo. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs, broliai seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Viešpatie pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Kristau pasigailėk. Kristau pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Viešpatie pasigailėk. Melskimės. Dieve, duok, kad pamėgę šį atgailos metą gerai priimtume velykinius sakramentus ir patirtume gausių išganimo vaisių. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Iš pranašo Ozėjo knygos. Ateikite, sugrįžkime pas viešpatį. Jis mus sužeidė, jis ir išgydys. Jis mus ištiko, jis yra praaiščius. Po 2 dienų jis leis mums atgyti, o 3 dieną padės atsikelti, kad mes gyventume jo akivaizdoje. Siekime pažinimo, stenkimės perprasti viešpatį. Tikrai kaip ryto žara jisai pasirodys. Ateis pas mus kaip lietus, lyg pavasario liūtis, pagirdanti žemę. Ką man daryti su tavimi, Efraimai? Ką man daryti su tavimi, Judai? Jūsų meilė lyg rytmečio rūkas, tarytum rasa, kuri greitai pranyksta. Todėl aš įpliekiu per pranašus, žudau savo lūpų žodžiais. Taip mano teisybė sužėrė lyg tekantis rytas. Aš meilėsgi noriu, o ne pjaunamų gyvulių atnašos, Dievo pažinimo, o ne deginamų aukų. Tai Dievo žodis. Atliepiamoji psalmė, nori tu meilės, o ne aukos. Nori tu meilės, o ne aukos. Pasigailėk manęs, Dieve, tu didžiai gailestingas. Gerumas tavo beribis, naikinki mano kaltybę. Garnai nuplauk mano dėmę, numazgok mano kaltę. Nori to meilės, o ne aukos. Juk džiaugsmą tau daro ne aukos, jei deginčiau auką tu nepriimtum. Manoji Dieve auka tai širdis sugrūdus, graudžios nuolankios širdies tu neatstumsi. Nori to meilės, o ne aukos. Dėl savo gerumo vogai maloningas Sionui, atkurk Jeruzalės sienas. Tada tau patiks mūsų nuoširdžios aukos, jas deginsim, dovanas tau atnašausim. Nori tu meilės, o ne aukos. Posmelis prieš Evangeliją, o kad išgirstumėt šiandien, ką viešpats byloja,
tegul jūsų širdis nebūna storžieves. Viešpats su jumis. Ir Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. garbėta. Kai kuriems žmonėms, kurie pasitikėjo savo teisumu, o kitus niekino, Jėzus pasakė palyginimą. Du žmonės atėjo į šventyklą melstis. Vienas buvo fariziejus, o kitas muitininkas. Fariziejus atsistojęs taip sau vienas meldėsi: Dėkoju tau, Dieve, kad nesu toks kaip kiti žmonės, plėšikai, sukčiai, svetimautojai, arba kaip šis va muitininkas. Aš pasnikauju 2 kartus per savaitę, atiduodu 10 iš visko, ką įsigyju. O muitininkas stovėjo atokiai ir nedrįso nė akių pakelti į dangų, tik mušėsi į krūtinę maldaudamas: Dieve, būk gailestingas man nusidėjėliui. Sakau jums, šitas nuėjo į namus nuteisintas, ne anas. Kiekvienas, kuris save aukština, bus pažemintas, o kuris save žemina, bus išaukštintas. Girdėjote viešpaties žodį. Šlovėta. Sėskimės. Taigi, brangus broliai ir seserys, jau vakar pradėjome gavėnios rekolekcijas. Vakar kalbėjome apie tai, kaip turėtume būti Dievo akivaizdoje ir kad turėtume turėti vieną Dievą ir vienam Dievui tarnauti ir vieną Dievą temylėti. Šiandieną truputėlį pažvelkime į Dievo žodį, kuris iš tiesų labai aktualus šiandieniam žmogui, ypatingai mums čia susirinkusiems, kurie trokštame pažinti labiau Dievo valią ir savo gyvenime bandyti Dievo valią išpildyti. Pirmasis skaitinys buvo iš pranašo Ozėjo knygos ir girdėjome, kaip buvo pasakyta, kaip pranašas Izaijas tiesiog ragino: sugrįžkite pas Viešpatį, ateikite, jis mus sužeidė, jis ir išgydys, jis mus ištiko, jis ir apraišios. Taigi pranašas Izaijas ragina mus grįžti pas Dievą savo gyvenimu, savo mintimis, savo gerais darbais, nes dažnai mes atitolame nuo Dievo. Dievas žada mus gydyti, Dievas žada perišti žaizdas. Kiekvienas tikrai žmogus, nėra tokio žmogaus, kuris nekentėtų arba neturėtų kažkokių tai žaizdų, sužeidimų, ir tik tai Dievas gydo mus. Tačiau atsitinka vienas labai toks įdomus dalykas, kad mes norime tapti gydytojais kitiems žmonėms. Matome pas kitus žmonės kažkokias tai ydas, kažkokius tai dalykus, kurie mums nepatinka, kažkokias gal ir priklausomybės netgi, ir bandome tam žmogui padėti, bet taip padėti, kad ne užblokuoti Dievo veikimui, bet kad tik mes galime tai padaryti. Sakome, daryk tą ir tą, elkis taip ir taip, o kitas žmogus kartais nesupranta, kodėl jis taip turi daryti. Taigi, tas žaizdas gydyti, žaizdas tvarstyti gali tik Dievas. Kaip mes galime prisidėti? Tiesiog galbūt išklausyti kitą žmogų, kantriai laukti, kol išsipildys Dievo valia, melstis už kitą žmogų, ir taip mes galime padėti. Tik Dievas su savo švariomis rankomis gali gydyti žmogų, ir mus, ir kitus žmonės. Mes dažnai sužeisti nuodėmės, kartais net galime bandyti vykdyti savo valią ir netgi galime kartais ir
pakenkti kitam žmogui. Taigi Dievas, turėdamas šventas, nesuteptas rankas, prieina prie mūsų, gydo ir tai daro su meile ir su didžiausiu pasitikėjimu savo kūriniu žmogumi. Antroji mintis tai apie šiandienos girdėtą psalmę, kaip psalmininkas sakė, nori tu meilės, o ne aukos. Tu viešpatie nori meilės, o ne aukos. Kokiągi meilę mes galime parodyti Dievui, būdami patys silpni, patys dažnai sužeisti. Didžiausia meilė Dievui tai tikriausiai pasireiškia per mūsų pasitikėjimą Dievu. Kasgi mokina to pasitikėjimo? Vienas iš tokių tai buvo Abraomas, Abraomo istorija, kaip jisai nebijojo net paaukoti savo sūnaus. Besąlyginė meilė Dievui, besąlyginis pasitikėjimas Dievu. Dievas neleido, kad žūtų Abraomo sūnus. Bet Abraomas parodė, kad Dievas yra pirmoje vietoje. Taigi meilė Dievui pasireiškia per pasitikėjimą viešpačiu ir besąlygiškai. Taigi mylime Dievą, jeigu juo pasitikime, mylime Dievą, jei bandome mylėti kitą žmogų, mylime Dievą, jeigu bandome mylėti net savo priešus. Per konferenciją po šventųjų mišių bus trumpa pertraukėlė, paskui bus konferencija. Aš kalbėsiu apie kunigą Alfonsą Lipniūną, apie jo gyvenimo pavyzdį, kaip jis sugebėjo atleisti didžiausiems savo skriaudėjams, ypatingai Budeliui Kozlovskiui, Štuthofo koncentracijos stovykloje, kur jį daugybę kartų yra mušęs. Taigi šventi žmonės, šventai nugyvenę žmonės iš tiesų sugeba mylėti net savo priešus. Tai nėra teoriškai kažkur tai, bet iš tiesų tas tikėjimas į Dievą, kaip kunigas Alfonsas Lipniūnas sakydavo, turi reikštis kauluose ir kasdienybėje, nesaldžiuose pamąstymuose, bet iš tiesų konkrečiuose darbuose. Tikėjimas į Dievą, meilė Dievui reiškiasi tada, kai mes mylime savo net ir priešus. Ir trečioji mintis iš šiandienos Dievo žodžio, tai yra iš Evangelijos pagal Luką. Girdėjome, kaip du žmonės atėjo į šventyklą melstis, vienas buvo fariziejus, kitas buvo muitininkas ir tos maldos buvo šiek tiek skirtingos. Išvados yra tokios tų dviejų maldininkų, kad, kaip šiandien evangelistas Lukas pasakė gerai, kiekvienas, kuris save žemina, bus išaukštintas, kuris save aukština, bus pažemintas. Taigi vieni ateina į bažnyčią ir meldžiasi ir jaučiasi šventi, nekalti, jie ateina, jie meldžiasi ir gerai daro. O kitas jaučiasi irgi atėjęs į bažnyčią nuodėmingas, sužeistas, laukiantis Dievo gailestingumo, Dievo atleidimo ir atrodytų save liktai ir pažemina, bet ne tai, kad jis save žmogus pažemina per tai, bet jis tiesiog parodo, kad Dievas yra pirmoje vietoje ir kad žmogus visada yra tas, kuriam reikalingas Dievo gailestingumas ir gydanti Dievo meilė, kuri yra iš tikrųjų beribė. Ir kai pažiūrime tikrai šventuosius, tai šventieji, visi šventieji, bažnyčios paskelbtieji save laikė didžiausiais nusidėjėliais. Jie, kai gyveno žemėje, tikrai savęs nelaikė šventaisiais. Kaip ir kunigas Alfonsas Lipniūnas, kuris dar nėra paskelbtas nei šventuoju, nei palaimintuoju, tačiau yra vykdomas procesas beatifikacijos. Laukiame ir tikime, kad bažnyčia jam pasakys taip, kad popiežius pritars jo beatifikacijai, jo šventumui. Tai kunigas
kunigas Alfonsas Lipniūnas taip pat laikė save tuo, kuriam reikia nuolat taisytis, nuolat tobulintis ir jis jautėsi nuolat nuodėmingu žmogumi. Taigi, iš Evangelijos mintis, kad kiekvienas, kuris save žemina, bus išaukštintas, kuris save aukština, bus pažemintas ir viso to, kaip sakyti, esmė tai yra žmogaus malda. Ir su savimi atsivežiau keletą knygučių, paskui aš apie jas dar pakalbėsiu per konferencijas, bet noriu šiandieną dabar trumpai pacituoti iš kunigo Alfonso Lipniūno dvasinės knygelės Lauko lelijos, ką jisai kalba apie maldą. Kunigas Alfonsas Lipniūnas rašo senovinė dar lietuvių kalba ir jisai rašo taip. Kristus pasakė, be manęs jūs nieko negalite. Bet Kristus pasakė ir kitus žodžius, prašykite ir gausite. Taigi labai paprastai kunigas Alfonsas Lipniūnas ragina mus melstis, tiesiog prašyti ir gausime. Melskimės, gausime. Tai pirmoji ir svarbiausia pasisekimo priemonė. Kas nuoširdžiai meldžiasi, gauna visas malonės, kurios būtinai reikalingas. Nuolankių ir klausiančių Dievas išklauso. Šventas Alfonsas Liguoris, vyskupas ir bažnyčios daktaras, su visu nuoširdumu mus moko vertinti maldą. Štai kunigas Lipniūnas keletą išaiškinimų pateikia. Kas meldžiasi, nepražus, kas nesimeldžia, danguje nebus. Kodėl taip, galime paklausti? Šventasis siūlo paklausti dangaus šventuosius ir pragaro pasmerktuosius. Jie jau išbandė ir žino, kur kas geriau už žemės gyventojus. Ir šventasis sako, kad pragaro prakeiktieji mums pasakytų. Mes patekome į pragarą už tai, kad nesimeldėm. Mes neprašėm iš Dievo malonių ir negavom. Dievas davė mums laisvę. Jis nebruko ir negrūdo mums savo malonių, kurių mes nenorėjom. Mes patys save į pragarą įgrūdome. Taip sako šventasis Alfonsas Liguoris. Ir toliau šis šventasis tęsia. Mes patekom į dangų už tai, kad meldėmės. Mes prašėm ir Dievas mums davė viską, kad būtume danguje. Taigi, malda yra pirmoji sąlyga dangui ir dangaus prielankumui žemėje laimėti. Gerai ir dažnai pamastykim apie tai ir taip darykim, kaip reikia daryti. Melskimės nuolat, patvariai, tiek, kiek reikia ir kiek galime, kaip Dievas nori, ne kaip mes. Niekad nepraleiskim maldos. Malda nesuskaitomus stebuklus išprašo, tik malda. Kas nesimeldžia, tas ieško pragaro. Kas nesimeldžia, kas neranda valandėlės maldai, turi žinoti, kad daugelis tokių jau rado laiko amžinybėje pragaro kančioms. Kas nesimeldžia, prisideda prie to, kad žemė nuodėmėse mirktų ir pragaro šešėlių virstų, nelaimių ir neapykantos vieta. Kas meldžiasi, tas ieško dangaus. Tas galingai trupina visas pragaro galybės, trupina nuodėmės uždėtus nelaimių pančius, kuria gražią ateitį. Kas ieško dangaus, randa dangų. Melskimės visada, sako kunigas Alfonsas Lipniūnas. Melskimės nuolankiai, nuolat, ramiai ir tvirtai. Malda išgelbės mus. Taigi labai trumpai norėjau pacituoti
būtent kunigo Alfonso mintis apie maldą, nes ir šiandieną Evangelija taip pat yra mums kalba apie dviejų žmonių maldą, kuris vienas save laiko šventus, kitas laiko save nuodėmingu. Bet kad iš tikrųjų pažinti, kas yra malda ir kad iš tiesų suprasti, kaip mums reikia melstis, tiesiog reikia pradėti melstis. Malda tai yra asmeninis santykis su Dievu. Neužtenka vien tik tai skaityti apie maldą. Reikia tiesiog pradėti melstis. Kas meldžiasi, kaip girdėjome, Alfonsas Lipniūnas sako, kas prašo, tas ir gauna, to, ko prašo, o laikui atėjus, toks žmogus gauna ir dangų. Taigi, iš to labai trumpo pamokslo šiandien mano pasakyto, būna, įsineškite bent keletą minčių. Tai pirmoji mintis iš pirmo skaitinio, kad Dievas gydo, Dievas turi švarias rankas ir gydo. Mes dažnai bandydami gydyti kitą žmogų galime jį dėja sužeisti, todėl reikia labai didelio atsargumo. Antroji mintis tai yra iš psalmės, kad Dievas nori meilės, o ne aukos, kad Dievas nori, kad mes juo pasitikėtume besąlygiškai, taip kaip Abraomas pasitikėjo. Ir trečioji mintis iš Evangelijos, kad stenkimės iš tiesų sekti šventaisiais ir pradėti melstis, pradėti savais galbūt net žodžiais, kalbėti su Dievu, ko mums reikia. Ir kai mes kalbame, tikrai Dievas girdi ir tikrai Dievas mums atlygina. Paskui, kaip jau pasakiau, po šventųjų mišių bus pertraukėlė ir galėsime jau daugiau kalbėti ir apie maldą, ir apie šventuosius, ir apie kunigo Alfonso Lipniūno gyvenimo istoriją. Amen. O dabar bus visuotinė malda. Kristau, atėjęs ieškoti paklydusių ir gydyti sergančių, meldžiame tave. Pagelbėk tiems, kurie išklydo iš tikrojo kelio ir nusikaltimai sužeidė savo širdis. Atsiliepsime, pasigailėk mūsų. Duok išminties šventajam tėvui popiežiui Pranciškui sėkmingai vesti ir mūsų amžiaus paklydėlius atgal prie Dievo. Pasigailėk mūsų. Duok kantrybės ir meilės išpažinčių klausytojams, kad jiems sektųsi gydyti visus, kurių sielos serga. Pasigailėk mūsų. Duok išminties pamokslininkams, kad sugebėtų palenkti žmones, nutraukti visus ryšius su nuodėme ir sugrįžti į tavo įsakymų kelią. Pasigailėk mūsų. Globok mūsų tėvynės vaikus, kad turėdami prieš akis Šventojo Kazimiero pasiaukojimą, liktų ištikimi tavo kryžiui ir katalikų bažnyčiai. Pasigailėk mūsų. Būk gailestingas mirusiems, už kuriuos meldžiamės, būk gailestingas tiems, už kuriuos jau niekas nesimeldžia, priimk visus į dangaus tėvo namus. Pasigailėk mūsų. Suteik Viešpatie malonę, kad Lietuva susilauktų daugiau šventųjų, daugiau palaimintojų, kad kunigas kankinys Alfonsas Lipniūnas kuo greičiau būtų paskelbtas palaimintoju. Pasigailėk mūsų. Viešpatie Jėzau, mūsų sielų ganytojau ir gydytojau, gydyk mūsų amžiaus žmogų, sergantį puikybės bei didybės liga ir todėl dažnai nerandantį nei tikro džiaugsmo, nei ramybės. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen.
Garbė tau Dieve visatos, kurie iš tau dosnumo turime duonos, kurią aukojame tau, žemės ir žmogaus darbo vaisius, taps mums gyvybės duona. Garbė tau Dieve per amžius. Garbė tau Dieve visatos, kurie iš tau dosnumo turime vyno, kurio aukojame tau, tas vynmedžių žmogaus darbo vaisius taps mums dvasiniu gėrimu. Melskitės, broliai seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Viešpats tepriima iš tavo rankų šią auką, tegu įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasiai. Dieve, tik tavoji malonė padaro, kad ir širdimi galime žengti prie tavo altoriaus, padėk mums deramai pagerbti šventąją auką, kurios įsteigimo dienos artėja. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpat su jumis, Ir su tavimi aukštyn širdis. keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Visur ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatė, visagali Tėve, amžinasis Dieve. Tu nori, kad mes nusidėjėliai tau pagarbą reikštume atgailą, įdant žemės gerybę saikingai vartodami, turėtume kuo sušelpti stokojančius ir taptume tavo dosnumo siekėjais. Todėl mes drauge su nesuskaitoma angelų daugybė tau giedame garbę ir šlovę. Šventas, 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 viešpats galybių Dievas, pilnas yra dangus ir žemė jo garbės, osana aukštybėse. Garbė tam, kuris ateina viešpaties vardu, osana aukštybėse. Tikrai tu viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis. Todėl tave prašome, šventosios dvasios galia, pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbiame viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdui. Karštai maldaujame, kad mus, Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius, šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę. Globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Pranciškų, Lietuvos ir Kanados vyskupus ir visą kunigiją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk, meldžiame mūsų visų ir leisk mūsų drauge su šventaja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jo sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame tau visagali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Melskimės, kaip viešpats Jėzus Kristus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje,
teesie šventas tavo vardas, te ateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo, Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikia išdėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Palinkėkime vieni kitiems ramybės. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, suteik mums ramybę. Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Melskimės. Gailestingasis Dieve, leisk ištikimai priminėti ir nuoširdžiai gerbti šventenybės, kuriomis kaskart mus apdovanoji. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpat su jumis, jūs, jūsų šeimas, jūsų gyvenimo istorijas, te palaimina visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia.
Telydi jūs viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Dabar mes trumpai susirinkę išgersime kavos, kokių 15-20 minučių, o po to, kai rinksimės konferencijai, labai prašome, nes yra sunku kalbėti, kai reikia žiūrėti į kairę ir į dešinę pusę, nes yra kalbama į širdį ir Viešpats tada ateina žymiai greičiau ir mus paliečia. Susirinkime kaip galima arčiau vienas kito. Ačiū labai. Sveiki dar kartą čia susirinkę. Na, kaip jau sakiau, anksčiau jums esu kunigo Alfonso Lipniūno beatifikacijos bylos postulatorius. Žmogus, kuris rūpinosi, kad nuo 2018 metų Panevėžio vyskupo Lino paskirtas, rūpinosi, kad kunigas Alfonsas Lipniūnas būtų paskelbtas palaimintoju. Taip pat rūpinosi, kad tėvas Jurgis, palaimintasis Jurgis Matulaitis, būtų paskelbtas šventuoju. Taigi, truputėlį, reiškia, ta mano konferencija bus suskirstyta. Pirmiausiai norėčiau pakalbėti apie šventumo bylas apskritai, kaip jos yra vykdomos. Antroji dalis konferencijos, tada kalbėsime jau konkrečiau apie kunigo Alfonso Lipniūno gyvenimą. Taigi, kad žmogus būtų šventas, užtenka šventai nugyventi gyvenimą. Daug ar mažai nežinau, tačiau nugyvename šventai gyvenimą, nesvarbu ar esame kunigai, ar esame pasauliečiai, ir jeigu viskas yra tvarkoj, bet didelės nuodėmės, tai Dievas mus priima į dangų, esame šventais. Kaip aš sakau, labai dažnai mėgstu pasakyti, kai gerai atliekame išpažintį, irgi esame jau šventi, arba labai arti šventumo ir reiškia, neturėdami nuodėmės. Bet yra kita kategorija šventumo, šventųjų, tai yra tie, kurie paskelbti bažnyčios. Tie, kurie yra paskelbti bažnyčios šventaisiais, palaimintaisiais, tai kad jau būt paskelbtu, reikia pereiti tam tikrą procesą. Taigi, tos beatifikacijos ir kanonizacinės bylos, tai ilgai trunkantis procesai. Yra 4 būdai tapti palaimintoju. Pirmasis būdas tai yra kankinystė, antrasis būdas yra gyvenimo dorybės, trečiasis būdas gyvenimo paaukojimas ir bylos ekvipolentė. Galbūt truputėlį nuobodžiai kalbėsiu, bet bent truputėlį, kad tokį susidarytumėt tokį vaizdą, kaip tai viskas vyksta. Taigi, bažnyčia turėjo pirmaisiais amžiais daugybę kankinių ir kažkas, kas mirė iš meilės Dievui, paaukojo savo gyvenimą, sąmoningai nebėgo nuo persekiotojų, kas davė tokį teigiamą liudijimą, tas ir yra bažnyčios paskelbtas būna, reiškia, kankiniu. Dėl dorybių, tai kaip pavyzdys gali būti Jurgis Matulaitis, kuris nugyveno gyvenimą šventai, turėjo daug dorybių, tai nereiškia, kad kankiniai dorybių neturi turėti, nereiškia. Ir tada yra užvedama beatifikacijos byla dėl dorybių ir yra vedama. Gyvenimo paaukojimas, tai yra trečioji rūšis, tai pavyzdžiui, moteris gimdo ir žino, kad jinai mirs ir daktarai sako, gali nužudyti kūdikį arba tu gimdyk, bet tu tada mirsi, pasirink. Ir jinai, tarkim, pasirenka gimdyti ir jinai miršta, tarkim, o vaikas išlieka. Tai kaip ir paaukojo gyvenimą dėl kito žmogaus, gyvenimo paaukojimas. Ir ketvirtoji rūšis, pradėti beatifikacijos bylą,
tai yra bylos ekvivalentė, tai yra senos bylos, viduramžių bylos, kur, reiškia, buvo toks bažnyčioje momentas, kai pati tauta, vyskupai skelbdavo kažką palaimintaisiais šventaisiais, paskui popiežius 12-13 amžiui pasakė, kad turi būti popiežiaus bulė. Taigi yra tam tikrų šventųjų ir dabar, kur mes laikome šventaisiais, bet realiai nesutvarkyti yra dokumentai. Taigi bylos ekvivalentė. Taigi yra keturios rūšis, 4 tipai pradėti tuos beatifikacijos procesus. Kunigo Alfonso Lipniūno byla pradėta 2006 metais Panevėžio vyskupijoje ir būtent dėl kankinystės. Tai dabar kaip vyksta tie procesai? Pirmiausiai, reiškia, vyskupas pradeda bylą vyskupijoje, yra 2 fazės - vyskupijos fazė ir paskui Romos fazė. Pirmiausiai yra tyriamas, ar žmogus turėjo šventumo garsą. Ar žmonės apie jį kalbėjo, kad jis yra šventas, šventumo garsas. Ar žmonės meldėsi, jau gyvam esant, ar buvo galbūt kažkokių tai galbūt ir stebuklų. Taigi yra tyriamas šventumo garsas, yra kviečiami istorikai, kurie ištirtų to žmogaus visus raštus, kurie surinktų tuos raštus, ką jis pats išleido, kas ką rašė ir taip toliau. Paskui yra apklausimi liudininkai. Liudininkai gali būti dar gyvi esantis arba ne, liudininkai, kurie girdėjo iš kitų. Ir tada yra bažnytinis teismas ir vykdomas tas procesas. Tas procesas gali trukti 2 metus vyskupijoje, gali trukti 20 metų, gali trukti 150 metų. Viskas priklauso nuo to, kaip iš tikrųjų Dievo tauta, kaip žmonės to nori ir kaip žiūri į tai bažnyčia, kaip žiūri į tai pats Dievas, kiek jisai laimina ir kiek jisai padeda. Taigi, labai įvairūs tie yra procesai, ganėtinai sudėtingi procesai iš vienos pusės, nes reikia sąžiningai atlikti to žmogaus gyvenimo tyrimą. Kunigo Alfonso Lipniūno byla, kuri prasidėjo 2006 metais ir truko iki 2021 metų, tai 15 metų, tai jo byla yra 6000 puslapių. Tie 6000 puslapių buvo parašyti įvairiausiom kalbom. Ir vokiškai, ir lenkiškai, ir lietuviškai, ir prancūziškai, ir lotyniškai, taip toliau. Reikėjo tą dokumentaciją visą išversti ir taip kaip reikia išsiųsti į Vatikaną. Ir 21 metais ta byla jau persiųsta, reiškia, į Romą, į Vatikaną ir toliau vykdomas darbas. Dabar dar kalbant taip abstrakčiai apie beatifikacijos ir kanonizacijos bylas, galite paklausti, o koks yra skirtumas tarp palaimintojo ir šventojo? Koks yra skirtumas? Palaimintasis, kaip Jurgis Matulaitis, kaip Teofilius Matulionis mūsų, jau jie yra kaip ir šventieji, tačiau iš tokios teisinės kanoninės pusės jų, pavadinkim, veiklos teritorija apribota, kad tas viešas kultas, pavadinkim, turėtų būti toj vietoj, toj vyskupijoje, reiškia, kur jis yra, kur gimęs, kur gyvenęs, kur yra paskelbtas, su kuria vyskupija susijęs. Paskui jau, kai yra šventieji, tai jie jau yra skirti visam pasauliui. Aišku, galima ir Toronte čia melstis į Lietuvos, prašyti užtarimo į tos kankinius palaimintuosius, kad ir tik palaimintuosius galima, bet iš teisinės pusės tai tas viešas kultas skirtas visam pasauliui yra tada, kai žmogus jau yra paskelbtas šventuoju. Taigi palaimintasis toks pat šventasis, tačiau ta veiklos, ta viešojo kulto teritorija truputėlį yra apribota. Na ir dabar dažnai žmonės irgi klausia, o kaip su tais stebuklais? Sako, mes girdėjom, kad reikalingas yra stebuklas, kad kažkas būtų paskelbtas palaimintuoju arba šventuoju. Na, iš tiesų, stebuklai yra reikalingi, tačiau
kad būtų kažkas paskelbtas palaimintuoju, tačiau ne visiems. Yra išimtis kankiniams. Kankiniai tai žmonės, kurie jau paaukojo savo gyvenimą dėl Dievo ir kad taptų palaimintaisiais, stebuklo nebūtinai reikia. Tačiau jeigu kažkas eina, pavyzdžiui, dėl dorybių, kaip Jurgis Matulaitis, tai kad tapti palaimintuoju jam buvo reikalingas vienas stebuklas ir dabar, kad tapti šventuoju, reikalingas kitas stebuklas. Kai įvyks per Jurgį Matulaitį arba Teofilių Matulionį naujas stebuklas, tada bus pradėta byla ir tas žmogus bus paskelbtas šventuoju. Taigi stebuklai, malonės turi būti, tačiau taip formaliai žiūrint, ne visiems yra beatifikacijai, reiškias, reikalingi. Taigi, taip labai glaustai pakalbėjau jums apie tas, kaip sakyti, tuos procesus, kad tie procesai yra 4 rūšis, kad tai procesai, teisiniai procesai, kad tai teisė reglamentuoja, ką postulatorius, ką istorikai, ką teologai, ką bažnytinis teismas turi daryti. Ir tų taisyklių reikia laikytis, kad paskui Vatikanas tikrindamas žiūri, kad viskas būtų gerai. Svarbiausia, kad žmonės melstųsi ir tikėtų, kad tai jie yra iš tikrųjų šventi. Tai bažnyčia skelbia tuos palaimintuosius arba šventuosius dėl 2 priežasčių. Galima paklausti, kam tai reikalinga, jeigu mes numirštume šventai nugyvenę, esame pas Dievą ir kam reikalingas tas paskelbimas, galite klausti. Dėl 2 priežasčių. Pirmoji priežastis tai yra, kad šventieji mūsų užtaria, mes prašome malonių ir per juos gauname malonių. Antroji priežastis, dėl ko bažnyčia skelbia palaimintaisiais arba šventaisiais, kad tų žmonių gyvenimas yra sektinas gyvenimas, kad jie nugyveno taip savo gyvenimą, kad mums yra pavyzdžių. Mums yra pavyzdžių. Taigi dabar, kad būtų truputėlį įdomiau, pradėsiu kalbėti apie kunigą Alfonsą Lipniūną. Kunigas Alfonsas Lipniūnas nugyveno tik 40 metų. Tik 40 metų jo gyvenimas buvo toksai labai aktyvus kunigo gyvenimas. Ir iš tiesų užteko tų 40 metų, kad Dievo tauta laikytų jį kankiniu ir šventuoju. Jisai gimė 1905 metais prie Panevėžio Talkonių kaime. Buvo vaikas gabus, norėjo studijuoti, mokintis gimnazijoje, iš gausios šeimos, tėvai neturėjo pinigų, tai jisai sugalvojo, kad reikia būti korepetitoriumi reikia mokinti kitus ir visas savo vasaros atostogas jisai mokino kitus moksleivius, kad reiškias gauti pinigėlių ir kad būtų galima tęsti mokslus. Ir jau nuo vaikystės mes matome kunigo Alfonso Lipniūno apsisprendimą būti šventu, nes tai yra apsisprendimas, aš noriu būti šventu, turi būti apsisprendimas ir mes matome įvairiausių faktų iš jo gyvenimo. Pavyzdžiui, būdamas klieriku dar, jisai rašo savo broliui laišką. Ir tame laiške jisai rašo taip, kad mūsų gyvenimas yra trumpas, jisai greit prabėga. Ir mes dėl Dievo, iš meilės Dievui, galime paaukoti savo gyvenimą, jeigu to prireiks. Jeigu bus tokios aplinkybės, kad aš turėsiu paaukoti gyvenimą, aš esu pasirengęs. Taigi, tuos dalykus apie amžinai gyvenimą, apie tą kankinystę, jeigu reikės, Lipniūnas jau yra apsisprendęs jau seminarijoje, bet dar viena istorija apie jo, pavadinkim, tokį šventumo ieškojimą jau atsitinka, kai jis eina, man atrodo, į 5 klasę. Jisai nueina į vieną parduotuvę pas žydukus, nupirkti saldainių ir žydukas perduoda jam netyčia per daug grąžos. Daugiau duoda, negu kad jis sumokėjo. Žydukas apsigavo. Alfonsas Lipniūnas, būdamas vaikas, grįžta namo, žiūri, skaičiuoja, o jis buvo neturtingas, žiūri, skaičiuoja, kad čia yra per daug ir svarsto, kaip čia ką daryti. Ir jis apsisprendžia, sako, svetimais pinigais negyvensi, reikia grąžinti. Jis nueina
ir kitą dieną grąžina. Visus tuos dalykus jis aprašo dienoraštyje, nes jis labai paskui lengva postulatoriui tirti tas bylas, jeigu šventasis tas kandidatas rašė dienoraščius. Mes matėme, ką jisai mąstė, kur jis ėjo, ką jis galvojo, taip toliau. Taigi, kunigas Alfonsas Lipniūnas turi tas teigiamas dorybės, iš tikrųjų jau nuo pat jaunystės. Jisai šelpia ir kitus draugus, neturtingus draugus ir taip toliau, ir eina per tą gyvenimą. Ir 25 metais, reiškia, gimnazijoje dar mokinasi, o 1930 metais jau jisai baigė Kauno kunigų seminariją ir Kaune buvo įšventintas į kunigus. Ir, jisai siekė to šventumo, to idealizmo ir Panevėžio vyskupas Paltarokas paskiria jį į vikaru ir jisai nesupranta, kaip čia reikia ką daryti per daug, paskiria, kad jis būtų su jaunimu, kad apaštalautų jaunimo tarpe kunigas Alfonsas Lipniūnas. Ir Alfonsas Lipniūnas svarsto, sako, aš nemoku dirbti su jaunimu, nesugebu, bet jisai sako, kaip mokėsiu, taip, kaip sakyti, taip apaštalausiu, svarbiausia, aš turiu būti tikras ir nuoširdus. Jisai nueina, nuperka saldainių, išdalina vaikam, jaunimui, jau pasidaro draugai ir kunigas Alfonsas Lipniūnas įsiklauso į vyskupo Paltaroko prašymą, pavadinkim, paskirimą. Visa vyskupija yra tavo jaunimas. Tu, Alfonsai, kur nori važiuok, kur nori apaštalauk. Formaliai jisai buvo tik tuo vikaru, bet realiai jisai galėjo veikti visoje vyskupijoje. Ir Alfonsas Lipniūnas pradeda veikti ir čia prasideda jau pačios įdomybės, kai kunigą Alfonsą Lipniūną pradeda iš tikrųjų persekioti autoritarinis režimas, dėja toksai buvo, kuris buvo uždraudęs ateitininkų veiklą ir kunigui Alfonsui Lipniūnui už slaptą ateitininkų veiklos organizavimą yra iškelta 15 bylų ir aišku jis yra sekamas, kuris eina, kuris važiuoja, su ateitininkais susitikti negalima, su taip toliau, bet Lipniūnas sako, bet vyskupas yra mane paskyręs ir iš tikrųjų vyskupas Paltarokas jį labai palaikė, nes kas čia yra blogo, kaip pasakyti, skaityti paskaitas arba dalyvauti konferencijose ir taip toliau. Bet dėja tokie laikai buvo ir labai įdomu, kai vienas agentas rašo tokį dalyką, čia buvo 1930-ieji, 31, 32 maždaug metai, sako, Panevėžio katedroje Rūsy susitiko, reiškia, grupė ateitininkų, buvo įvairiausių profesorių, Dovydaitis ir taip pat buvo kunigas Lipniūnas. Tai kunigas Lipniūnas nepabijojo iš tikrųjų drąsiai vykdyti bažnyčios jam paskirtą pareigą Dievo žodį skelbti visur. Kai, pavyzdžiui, jo ten bute darydavo kratas dėl ateitininkų, kitus dalykus, tai jisai duodavo raktus, sako, imkit, darykit, sako, aš neturiu laiko, tai jisai važiuodavo, susitikinėdavo su jaunimu po visą vyskupiją, darydavo konferencijas, įvairiausias rekolekcijas, miegodavo po kokias 4-5 valandas per parą ir visas jėgas atidavė tam išoriniam darbui. Ir buvo per tokį aktyvų veikimą, jisai pavargsta truputėlį, išsenka ir prašo, kad norėtų eiti į vienuolyną, norėtų tapti jėzuitu, eina pas vyskupą, prašo, vyskupas Paltarokas nesutinka jo išleisti ir Alfonsas Lipniūnas sako, bet tai nesukliudys mano šventumui. Aš ir toliau iš savo paklusnumo galiu tapti, kaip sakyti, šventu. Jisai nori būti šventu. Paskui 33 metais, dar 32 metais jis apkeliauja Europą. Tuo metu kelionės buvo kitokios negu dabar lėktuvais. Tuo metu žmonės keliavo traukiniais ir taip toliau. Sudėtingiau buvo, apkeliauja Europą.
sostinės, parašo knygą 5 valstybių sostinėse, paskui 33 metais išvažiuoja į Ameriką, aplanko Čikagą, taip pat aplanko Kanadą, Montrealį, tokią kelionę turi ir rašo knygą Naujasis pasaulis, kuriame neigiamai kalba apie Hitlerį, apie tą visą jo, pavadinkim, politinę mintį ir, aišku, naciai neleidžia knygos jam išspausdinti Naujasis pasaulis ir 48 puslapiai yra saugomi Martyno Mažvydo bibliotekoje Vilniuje. Vienintelis tos knygos egzempliorius, pradžia tos knygos, kur labai įdomu iš tikrųjų tą knygą skaityti Naujasis pasaulis. Pradžia knygos. Taigi ta jo veikla, kelionės įvairiausios, knygų rašymai. Paskui nuo 37 metų jisai patenka į Prancūziją, Lilio universitetas, Paryžiaus universitetas ir 4 metai Prancūzijoje, 39 metais grįžta į Lietuvą ir nuo 39 metų prasideda jo toksai gyvenimas dar aktyvesnis, nes jisai susiduria su sovietų priespauda, pirmoji sovietinė okupacija, paskui nacių priespauda ir vat ten, vat tose sąlygose kunigas Lipniūnas, kaip aš šiandien per mišias ir sakiau, kad mūsų tikėjimas į Dievą turi reikštis ne pamąstymuose apie Dievą, tai čia yra Lipniūno mintis, bet mūsų tikėjimas į Dievą turi reikštis kauluose ir kasdienybėje. Kitaip tariant, neužtenka sakyti, kad aš meldžiuosi, aš esu tobulas ir taip toliau. Tu turi savo gyvenimo, savo auką kažkokią tai gyvenimu parodyti, kad tu iš tikrųjų esi tikintis, parodyti pirmiausiai Dievui ir kaip sakyti, kad taip iš tikrųjų yra. Dievas to neprašo, bet mes žmonės esame tokie, kad mes kažką norime kaip tėvui pasakyti, ką mes gero esame padarę. Taigi kunigas Alfonsas Lipniūnas sako, tikrai turiu kažką padaryti gero žmonėms. Ir iš tikėjimo iš tikrųjų į Dievą, iš meilės Dievui, jisai daro tuos gerus darbus. Jisai garsėja savo tokiais galingais pamokslais, pavadinkime, Vilniuje, kad žmonės nedėjo skelbimus į laikraščius, kad kunigas Alfonsas Lipniūnas sakys pamokslą Aušros vartuose, Jonų bažnyčioje, Vilniaus katedroje rinkosi žmonės, šimtai žmonių pasiklausyti Alfonso. Nes Alfonsas nekalbės diplomatinę kalbą. Alfonsas sakys tiesą, o žmonės yra ištroškę tiesos. Ir yra fenomenas, sako, reiškia, vieno dokumentuose perskaičiau, prisiminimuose, kur fenomenas kunigo Alfonso Lipniūno, kad plūdo šimtai tūkstančiai žmonių jo pasiklausyti. Kodėl? Juk ir kiti kunigai pamokslavo, ir kiti meldėsi. Bet kodėl pas tą Lipniūną, kaip kunigas Ladas Tulaba paskui pasakė, kaip kunigą Lipniūną išvežė 403 iš Štuthofo koncentracijos stovyklą, tai kunigas Ladas Tulaba pasakė, aš po Lipniūno paveldėjau minias. Ką aš su to miniom darysiu, jos netelpa į bažnyčią. Tai kur yra fenomenas? Fenomenas buvo tame, kad jisai kalbėjo žmogui taip, kad kitas žmogus jautė, tas klausytojas jautė, kad kunigas Alfonsas Lipniūnas pasitiki tuo žmogum. Jis nesakė, tu kaltas, tu nuodėmingas, tu niekam tikęs, ne. Žmogus jau toks jautėsi. O kunigas Lipniūnas padarydavo, sugebėdavo taip padaryti, kad tas silpnas ir žmogus, kuris jaučiasi, kad jis yra nuodėmingas, pastebėti tą gėrio sėklą jame esant ir leist, kad jinai augtų, kad tas gėrio medis augtų. Žmonės rašė, sako, jisai mumis pasitikėjo ir mes jautėme, kad kunigas mumis pasitikė. Žmonės jautėsi saugus. Jautėsi saugus ir dėl to ir jautėsi, kad iš tikrųjų tas gėris gali išsiskleisti juose
ir jie pamilo kunigą Alfonsą Lipniūną. Ir Alfonsas Lipniūnas ne tik tai gražiai kalbėjo, pamokslavo, bet jis realiai ir konkrečiai padėjo žmonėms. Kai buvo karas, Antrasis pasaulinis karas, ypatingai kai buvo nacijai Lietuvoje, žmonės neturėjo ką valgyti. Ir Alfonsas Lipniūnas sugebėjo įkurti, nors tas fondas buvo uždraustas, Laisvės fondas, įkūrė Laisvės fondą, kur sugebėjo rinkti lėšas ir perteikti neturtingiems žmonėms. Vat Evangelijos skelbimas per darbus. Evangelijos skelbimas per darbus. Neturėjo nei mobilaus telefono, nei automobilio, tačiau sugebėdavo padaryti. Kaip jis tai darė? Jisai eidavo kažkokios parduotuvės Vilniuje, prašydavo, ką verslininkai turėdavo, ar tai šukos, ar tai muilas, ar tai milteliai kokie skalbimo, ar dar kažkas, tai visą tai surinkdavo, veždavo į kaimą, kaimas duodavo mėsos, ten žirnių kruopų atveždavo į Vilnių, į savo butą ir dalindavo žmonėms. Jisai buvo Vilniaus universiteto kapelionas. Jisai buvo Vilniaus kunigų seminarijos dėstytojas. Jisai turėjo studentų. Va tas jaunimas, kai jisai paklausė vyskupo Paltaroko, eik pas jaunimą dirbk, jisai paklausė, iš paklusnumo nuėjo, paskui Dievas jam leido būti laimingu ir jis toliau, Dievas jam leido tos žmonės panaudoti kitiems geriems darbams tą jaunimą, kai jau jie tapo studentais Vilniuje, reiškės, tai Kazimiera Bradūnienė, poeto žmona, paliko prisiminimus, tų prisiminimų yra labai daug, tai jinai sako, kunigo Alfonso Lipniūno būtas Vilniuje, Aušros gatvė 27, buvo karito sandėlys, studentai mėsą kapojo, į dėžes dėjo ir dalino neturtingiems vilniečiams. Tai atrodytų, mes kai dabar esame iš tikrųjų 21 amžiuje gyvenantys žmonės, turime ir maisto, ir pastogę, ir taip toliau, bet tuo metu tai buvo žmonėms buvo be galo reikalinga, gyvybiškai labai svarbu. Ir kunigas Alfonsas Lipniūnas įkūrė tą Laisvės fondą, jisai nebijojo, jisai rėmė šeimas. Ypatingai ir per pirmąją sovietinę okupaciją Lietuvoje, kai sovietai ištrėmė Lietuvos, nužudė, ištrėmė įvairiai buvo Lietuvos karininkus, pulkininkus, taip toliau, liko našlės, žmonos, tų karininkų šeimos. Tai Lipniūnas sudarė sąrašą, 141 šeimą rėmė, kur kam reikia. Antras dalykas, ką Lipniūnas darė, tai buvo tokie, per pirmą sovietinę okupaciją Vilniuje, buvo pirmieji kovotojai už Lietuvos laisvę ir sovietai juos nužudė, tokie pirmieji, tarkim, partizanai ir virš 20 kūnų nužudytų mėtėsi Vilniaus gatvėse. Tai kunigas Alfonsas Lipniūnas savo rankom rinko tuos kūnus, dėjo į karstus, juos laidojo. Ne tik kaip kunigas nuėjo į kapus ir pasimeldė, bet jis tą darė, tą darbą. Žmogus miręs, nukritęs, jis pats rinko. Ir vieni tokie prisiminimai, kur beveik apsiverkiau, kai skaičiau Zigmo Kasiulyno. Jisai rašo taip, kad tas Zigmas Kasiulynas tuo metu irgi padėjo kunigui Lipniūnui tuos darbus daryti. Tai sako, kunigas Alfonsas rinko tuos pačius labiausiai sumaitotus kūnus. Ten, kur buvo baisiausia prisiliesti, Alfonsas Lipniūnas darė tą darbą, sako, man palikdavo tuos švaresnius lavonus. Tai kunigas Alfonsas Lipniūnas teikia labdarą, jisai padeda Lietuvai, renka tuos kūnus, laidoja, taip toliau. Ir dabar iš tikrųjų kunigas Alfonsas Lipniūnas mato Vilniuje, kad yra skriaudžiami žydai. Žydas yra toks pat žmogus kaip ir mes visi. Ir Alfonsas Lipniūnas per pamokslus iš Aušros vartų balkonėlio taip pat sakydavo, negalima žudyti žydo, negalima daryti tų dalykų, ką jūs darote. Ir sako, dėja, sako, tai literatūrologas Dilys aiškina, kuris dabar, aišku, jau yra miręs, kad sako, dėja yra tokių, kur ir mūsų tarpe reiškias yra prisidėję prie to holokausto, sako, negalima daryti blogą
kitam žmogui, žydui, kad žydas būtų ar kaip. Ir jeigu kažkas paimėt kokį tai daiktą, sako, turit grąžinti. Ir Ona Šimaitė, kur yra pasaulio teisuolė, sako, kunigas Lipniūnas taip drąsiai elgėsi, kad, sako, jisai ir nukentėjo, sako, kad jisai gelbėjo tos žydus ir apskritai, sako, visa ta kunigiška jo veikla buvo Vilniuje tokia stipri, kad jisai Vilniuje buvo laikomas tas, pavadinkim, pirmasis arba tas šviesa, tas tautos balsas, Dievo balsas ir iš tikrųjų nacijai jį sekė ir jisai buvo suimtas. Taigi 43 metais, kovo 15 maždaug dieną, jam buvo pasakyta kunigui Alfonsui Lipniūnui, du žmonės pasakė. Kunigas Ladas Tulaba ir dar kitas žmogus iš vakaro prieš suėmimą jam pasakė, Alfonsai, tu jau prisikalbėjai, tu jau čia pridarei tos veiklos Vilniuje, kaip pats žinai, sako, tave rytoj ketina suimti. Sako, tu bėk, pasislėpk. Alfonsas sako, man rytoj mišios Aušros vartų koplytėlė, aš niekur nebėgsiu. O be to, nesivargink, sako, esi antras, kuris tai man sakai. Nesivargink, jisai nebėga. Ir kovo 16 į 17 naktį kunigas Lipniūnas yra suimamas ir išvežamas iš Štuthofo koncentracijos stovyklą, į Lietuvą daugiau nebegrįžta. Su juo yra suimami dar 45 Lietuvos inteligentai, iš viso 46 grupė žmonių. Tame tarpe kunigas Stasys Yla, reiškia, tai yra du kunigai buvo, paskui Balys Sruoga, kuris parašė Dievo mišką. Viena iš priežasčių, tokia oficialioji priežastis, kodėl jie suėmė, nes Alfonsas Lipniūnas taip pat prisidėjo prie to, kad naciai neįkurtų SS legiono, kad Lietuvos jaunimas nestotų į nacių gretas, sako, Lietuvos jaunimo niekas nepapirko ir niekas nepapirks. Ir sako, jūs, sako, neikit pas vokiečius. Na ir tas, aišku, labai irgi nepatiko ir dėl visos tos kunigiškos veiklos jisai ir pateko į tą 46 suimtųjų grupę. Važiuoja traukiniais iš Štuthofą. Štuthofas yra prie dabartinėje Lenkijos teritorijoje, prie Gdansko. Ir per Štuthofo koncentracijos stovyklą praėjo apie 110 000 kalinių. Buvo žiaurios koncentracijos stovyklos, kaip sakyti, sąlygos, visi tapo numeriais. Kunigas Lipniūnas buvo 21332, vadinasi, jis pateko 21 332 kalinys. Sako, jiems būdavo kaliniams pasakyta, jūs nuo šiol neturite vardų, esate numeriai ir viena galimybė yra pabėgti, yra galimybė, nacijai sakydavo jiems kaliniams pabėgti, tai yra parodydavo į krematoriumą. Ir sako, tais dūmais krematoriumo, sako, jūsų galimybė pabėgti. Na ir prasidėjo tie kančios metai, jisai Štuthofe praleido 2 metus, lygiai 2 metus, kai jisai mirė, susirgo dėmėtąją šiltinę ir svėrė 40 kilogramų. Ir Štuthofo koncentracijos stovykloje, kur atrodytų, jau kunigas Alfonsas Lipniūnas prisikalbėjo, Lietuvoje visur skelbė drąsiai Dievo žodį ir niekur nepasidavė, visur rodė turintis stuburą. Ir štai jau atrodytų beldžiasi mirtis, jau jo gyvenimą Štuthofe ir Alfonsas Lipniūnas toliau ten nenurimsta. Ką jisai daro? Jisai įkuria slaptą parapiją. Kodėl reikalinga taip? Tai nebuvo pavadinta parapija, aišku, bet jisai aukojo šventąsias mišias slaptai, dalino komuniją, klausė išpažinčių. Ir dabar žiūriu, susirinko, ačiū Dievui, grupelė žmonių, kuriems rūpi Dievo žodis, rūpi bažnyčia, taip toliau. Bet galėtų čia būti iš tikrųjų kiekvienos Lietuvoje taip pat ir visam turėtų būti pilnos bažnyčios žmonių.
Bet žmonės nesupranta iš tikrųjų tų tikrųjų vertybių, žmonės nori gyventi čia ir dabar, jie ieško Dievo, bet ne to tikrojo Dievo kažkur pasaulyje ir dėl to neateina. Bet kai yra tos kritiniai momentai žmogaus gyvenime, pavyzdžiui, koncentracijos stovykla ir kažkas yra kariamas, kažkas žudomas, žiaurumai didžiausi, tai žmonėms reikėjo Dievo. Ir kunigas Alfonsas Lipniūnas puikiai suprato, kad žmonėms reikia Dievo, reikia Eucharistijos. Tai per pirmasias mišias jis konsekruoja 20 ostijų, per paskutinės virš 400. Reiškia, jisai slaptai išplėtė tą veiklą. Mišios buvo aukojamos visiškai slaptai, kelių kvadratinių kambarėlių plotas buvo kelių kvadratinių metrų. Mažas kambarėlis aukodavo mišias, slaptai dalindavo komuniją, vyrų barakai atskirti nuo moterų barakų ir tiesiog jis sugebėdavo atpažinti žmonės, kuriais galima pasitikėti, duodavo konsekruotas ostijas ir tie žmonės nuneždavo tam, kam reikia, kartais komunija keliaudavo 2 paras, 3 paras, Štuthoфo koncentracijos stovykloje, nes tai buvo visiškai slapta veikla, jeigu jį sugautų, jisai būtų nužudytas. Taigi liko prisiminimai ir prisiminimuose po Štuthoфo koncentracijos stovyklos žmonės rašė prisiminimus, tie, kurie liko gyvi ir, pavyzdžiui, Norvegijoje, ten Lenkijoje, kitose valstybėse likę prisiminimai rašo, buvo toks didelis kunigas Lipniūnas mūsų stovykloje, žmonės taip rašo, kuris mums davė Dievo, atnešė šviesą, atnešė viltį. Tai ir ten kunigas Alfonsas Lipniūnas nebijo ir drąsiai elgėsi. Skelbė Evangeliją savo gyvenimu. Dar negaliu nepapasakojęs jums apie Budelį Kozlovskį. Kaip sakiau, šiandien, kas gerai klausėtės, kad šventi esame tada, kai žmonės mato mūsų šventumą. Ir kaip Vilniuje taip pat kunigas Alfonsas Lipniūnas sugebėjo tame nuodėmingame, atrodytų klausytojo širdyje atrasti gėrio grūdą ir padaryti, kad išaugtų medis. Taip ir Štuthofo koncentracijos stovykloje Alfonsas Lipniūnas tą dalyką sugebėjo padaryti. Buvo Budelis Kozlovskis, kuris Štuthofo koncentracijos stovykloje, kuris nužudė savo tėvą, kuris kunigą Alfonsą Lipniūną spardė. Ir aš atsivežiau 2 knygelės, viena yra Alfa, ten yra akiniai nupiešti. Ir čia kunigas Lipniūnas yra su akiniais toje knygelėje, Lauko lelijos. Ir sudaužyti akiniai, tai būtent Budelis Kozlovskis juos sudaužė ir tie akiniai išliko iki mūsų dienų. Buvo žiaurus nusidėjėlis tas Budelis, kai kaliniai miegodavo, tai jisai bėgiodavo per miegančių kalinių galvas, kad taip juos žadinti. Tai buvo kažkas žiauraus. Ir vieną dieną Budelis Kozlovskis pakviečia kunigą Lipniūną pas save. Ateik, sako. Ir Lipniūnas žino, kad tai tikriausiai paskutinė jo gyvenimo diena. Ką jam daryti? Svarsto, meldžiasi ir apsisprendžia, eisiu. Kas bus, tas bus. Jisai nueina pas Budelį Kozlovskį, iškesti tą kambarį ir Budelis Kozlovskis krenta ant kelių, apsiverkia, atlieka išpažintį ir prašo atleidimo. Na va, ką gali daryti šventas žmogus? Šventas žmogus gali padaryti taip, kad didžiausias nusidėjėlis atranda Dievą. Ir Budelis Kozlovskis kažkokiu tai būdu pamatė, kad gali jis pasitikėti Lipniūnu. Taip kaip žmonės Vilniuje juo pasitikėjo, kaip matė, kad kunigas jais taip pat pasitikė, taip turbūt įvyko ir Budelio Kozlovskio širdyje. Kai mes pasitikime kitų žmogum, kad kitas žmogus galbūt ir apgaunamus ir 1, ir 2, ir 3 kartą, ir mes vis tiek to žmogum pasitikim, mes rodome, kad esame žmonės tikintis. Nes kaip ir žinome, Jėzus Kristus buvo kalamas prie kryžiaus,
ir jisai galėjo bėgti ir taip toliau, bet jis leidosi, kad nusidėjėliai jį prikaltų, kad nusidėjėliai jį atrodytų pasaulio akimis tai yra pralaimėtas dalykas, tai yra pražūtis. Bet va čia ir yra tas momentas, ar tu esi tikintis, nes tikintis žmogus žiūri Jėzų Kristų, Jėzaus Kristaus pavyzdį ir mąsto, svarsto taip, kaip svarstė, bando svarstyti, kaip svarstė ir matė pasaulį Jėzus, kuris buvo Dievas žmogus, yra ir pasiliko su mumis per visas gyvenimo dienas. Dar truputėlį 10 minučių labai noriu pabaigti kunigo Alfonso Lipniūno gyvenimą, reiškia jo istoriją. Taigi, Budelis Kozlovskis atsiprašo, taip toliau. Į tų įvairiausių stebuklų, malonių, aišku, jų įvyksta ir Štuthofe, tai tuos 6000 puslapio aš nesuspėsiu dabar papasakoti, bet svarbiausi momentai. Paskui Lipniūnas eina mirties kelią, per šaltį, per sniegą, koncentracijos stovyklos, Štuthovo koncentracijos stovyklos kaliniai buvo 11 000 kalinių likusių gyvų maždaug, buvo vejami per sniegą, tiesiog frontas buvo, atėjo sovietai, artėjo ir naciai pasiėmė savo kalinius ir į laivus buvo, reiškia, iš koncentracijos stovykla buvo evakuojama, kaliniai buvo genami per sniegą 3 mėnesius, 20 šalčio, 25 kalinių drabužiai sušlapę, permirkę, utėlėtis, smirdantis, kraujuojantis kaliniai, dvokiantis kaliniai ėjo per sniegą, krito, mirė. Ir naciai norėjo juos pasimti laivus į savo žemės išplukdyti. Taigi pirmoje grupėje kolonos buvo sustatytos, tai yra mirties kelias, kur mažai kas kalba apie tą mirties kelią, tai yra tikras tas kryžiaus kelias, kurį perėjo kunigas Alfonsas Lipniūnas su kitais kaliniais. Pirmoje grupėje buvo apie 850 kalinių ir perėjo per tuos 3 mėnesius, per tą badą, per tą sniegą, per tą šaltį, išgyveno apie 200-300 kalinių. Taigi ir tuose sąlygose kunigas Alfonsas Lipniūnas sako, vėl reikalingas Dievas, reikalinga Eucharistija žmonėms, jie miršta, krenta, šunys drasko, valgo kūnus, kanibalizmo atvejai, tai yra pragaras, tai buvo pragaras. Aš kai Amerikoje pasakojau tuos dalykus, man žmonės pasakė, kunigė gana. Gana, kunigė, mes nenorim, o žmonės taip gyveno. Aš manau, jūs nepabėgsit ir paklausyti iki galo. Ir dėl to Lenkai dabar, reiškės Lenkijoje, ten prie Pucko, kunigui Lipniūnui stato paminklus. Aš kai nuvažiavau, galvoju, wow, o kodėl? Sako, tuo keliu ėjo šventasis. O jūs juk lietuvis jis yra. Taigi mūsų žmogus, o Lenkai jam stato paminklus. Tam mirties kely. Ir kovo 12 dieną, 45 metų, kunigui Lipniūnui sukanka 40 metų. Dievas dovanoja jam laisvę. Atsiranda Pucko miestelėje prie jūros, artėja sovietai su tankais, naciai pabėga, palieka tos kalinius, kaliniai tampa laisvi. Bet kas tie kaliniai? Bomžai, smirdantis, dvokiantis, kaip sakiau, kraujuojantis, neturintis ką valgyti, užsikrėtę dėmėtąją šiltinę. Kas juos priims gyventi, ką jiems daryti, esi laisvas, bet tu esi niekas. Ir nenori jų priimti, vieni priima, kiti ne. Ir atsirado, kaip Evangelijoje, gailestingoji Samarietė, taip ir Pucko miestelėje Uršulė Jankovska. Paprasta moteris, kuri įsileidžia kunigą Lipniūną pas save. Jinai nebijo, kad kunigas Lipniūnas užkrės ją dėmėtąją šiltinę, tą mirtiną ligą. Jisai gyvena 16 dienų, nugabenamas su neštuvais į ligoninę ir miršta. Ir jisai jai padovanoja tai, kas yra kas jam buvo brangiausia, turėjo tokį mažą kryžiuką. Daugiau nieko neturėjo. Jisai miršta, jisai yra palaidojamas ir
kunigas Stasys Yla pasako pamokslą. Šitoj knygelėje, reiškia, įdėjau tą pamokslą kunigo Stasio Ylos ir pamokslai sako taip. Jis kreipėsi, reiškia, į Alfonsą Lipniūną, į mirusį kunigas Stasys Yla. Ir tavo balsas skambės ne tik Aušros vartuose ir Jonų bažnyčioje, jis skambės per visą Lietuvą. Ir tavo maldos stiprins visus, tavo užtarimas palenks Dievo gailestingumą mūsų kenčiančiai tėvyniai. Atmink meldžiame mus, tavo erškėčių kelio dalyvius ir nežinančius, kokiu bandymu mums dar teks pakelti. Taigi, kunigas Alfonsas Lipniūnas mirties momentu laikomas šventuoju, laikomas kankiniu. Tavo balsas, kunigas Stasys Yla sako, skambės dar per visą Lietuvą ir ne tik Aušros vartuose, ne tik Jonų bažnyčioje. Palaidoja šventą žmogų, žino tai kaliniai, žino tai kunigas Stasys Yla. Ir ką dabar daryti, kad kunigo Alfonsui Lipniūnui būtų pradėtas beatifikacijos procesas. Sovietmetis, nėra įmanoma Lietuvoje tų dalykų padaryti, bet aplink jį sukosi labai protingi žmonės, tokie aštraus proto žmonės ir rašomi prisiminimai į laikraščius Amerikoje, tėviškės žiburiuose, Kanadoje taip pat, Australijoje. Rašykit prisiminimus, kunigas Stasys Yla sakė, liks ateinančioms kartoms. Ir iš tiesų liko tų prisiminimų ir 2006 metais pradėtas beatifikacijos procesas ir visi laukime, kad kunigas Alfonsas Lipniūnas bus paskelbtas palaimintu ir šventuoju. Taigi mes turime kandidatą tikrai, dėl kurio yra garbė ir bažnyčiai, ir Lietuvai, kad tai buvo žmogus, nugyvenęs 40 metų, sąmoningai apsisprendęs eiti šventumo keliu, sąmoningai apsisprendęs neišduoti tėvynės, mylėti Dievą, paaukojo savo gyvenimą. Mes turime tokių žmonių, kur mes turėtume jį vis iš naujo atrasti ir taip kaip Lenkai stato jam įvairiausius paminklus, mes turime taip pat melstis, prašyti, kad bažnyčia kuo greičiau būtų pripažintų kunigą Alfonsą Lipniūną palaimintoju. Taigi 89 metais jo kūnas pervežtas į Lietuvą, dabar perlaidotas prie Panevėžio Kristaus karaliaus katedros. Taigi ir Lenkijoje jam ne tik mirties kelyje, bet ir bažnyčioje, kurioje Pucko bažnyčia aukojo tik vienas šventasias mišias, Lenkai prikabino didžiausią atminimo lentą, kaip šito bažnyčia. Čia šioje bažnyčioje didis lietuvis, kankinys, profesorius Alfonsas Lipniūnas aukojo šventasias mišias. Ir taip toliau. Įvairiausių dalykų. Mieste Pucke jis buvo pas moterį Jankovską, pas tą gailestingąją Samarietę tik 16 dienų. O jie iki šios dienos sako, mes turėjom šventąjį. Mūsų va čia bažnyčioje aukojo mišias, va ten ėjo, ten mirė, ten gyveno. Lai mūsų širdis būna atvertos, lai mes patys per tuos gražius pavyzdžius norėtume būti iš tikrųjų šventais. Jie įkvepia, jie mus padrąsina, jie duoda viltį. Ir kai aš išleidau 2 knygelės, štai yra Lauko lelijos, tai yra kunigo Alfonso Lipniūno knygelė, dvasingumo knygelė, kaip Tomo Kempiečio, toks trumpas vadovas Kristaus siekimas, ir Alfonsas Lipniūnas rašo, jeigu mokat, parašykit geriau, aš kaip mokėjau, taip parašiau. Tai jis čia pavaizduotas atsisėdęs, skaitantis, besimeldžiantis, bet galvą palenkęs, bet realiai jisai buvo visada linksmas. Nors kentėjo
bet išorėje buvo linksmas. Ir viena moteris Vilniuje sako, kunigė Vitalijau, gausi bart, sakau, kas nutiko? Sako, tu Alfonsą į knygelę įdėjai tokią nuotrauką, atsimink, sako, jis visada buvo linksmas. Tada išleidau kitą knygelę Alfa, ten jau yra istorinė knygelė, ir įdėjau iš Prancūzijos jis besišypsantis, jis sako, va, jis toks buvo, viduje kentėjo, išorėje laiminantis, laimingas, nes jame, sako, gyveno Dievas. Per jį kalbėjo Dievas, reiškia, ta moteris taip sako. Tai va, toks buvo kunigas Alfonsas Lipniūnas, kuris buvo laikomas iš tikrųjų toksai žmonių guodėjas, žmonių stiprintojas ir iš tikrųjų rodantis, tokių pavyzdžių, kaip galima skleisti, reiškia, Evangeliją. Taigi, žinot, kartais mintis mano šokinėja, apie kunigą Alfonsą Lipniūną galiu daug kalbėti, tie 6000 puslapių, vis dėlto visokiausių yra istorijų, visokiausių atsiminimų, bendravo su intelektualais, mokėjo apie 10 kalbų, eruditas buvo žmogus ir visada ieškantis Dievo valios išsipildymo savo gyvenime. Ir kai jį vežė iš Štuthofą, jau buvo suimtas Kaune, jam buvo galimybė vėl buvo bėgti galimybė. Jisai paklausė to prižiūrėtojo, sako, turi šeimą? Turiu. Sako, nebėgsiu, Alfonsas, sako, tu nukentėsi, tavo šeima, aš esu kunigas, aš jau esu apsisprendęs. Dabar, kad būtų įdomiau, dar bent jau vieną istoriją pabaigai apie įvairiausias malonės ir stebuklus. Taigi, kaip sakiau pradžioje, kad šventieji tai yra tie, kurie mums padeda, išprašo pas Dievą stebuklų ir malonių, nors kunigui Alfonsui Lipniūnui nereikia tų stebuklų, kad būtų pripažintas palaimintoju, tačiau įvairiausios malonės tikrai vyksta. Viena istorija, kuri buvo aprašyta laikraščiuose, dėl to ir galiu pasakoti, reiškia, vyko maždaug 2020 metais per koroną. Koronos laikotarpyje vienas berniukas, kuris buvo nekrikštytas, kuris kilęs iš Pumpėnų kaimo, ten, kur yra Alfonsas Lipniūnas, ir jisai dirbo su seneliu darbus, kažką padėjo seneliui, senelis buvo stalius, sprogo dujų balionas, apdegė vaikas kūną, 70% kūno nudegimas, 50 išorės, 20 kvėpavimo takų. Visą naktį vaikas prabuvo namuose, tik tai paryčiais seneliai sako, reikia kviesti greitai, nes jau žiūrim, kad blogai. Jau vaikas net nejaučia skausmo. Paskui medicinos sistema pasakojo, sako, kaip vežėm kunigą Alfonsą Lipniūną į ligoninę, Kauno klinikas, galvojame, jis išgyvens ar neišgyvens. Atvyko kunigas, pasimeldė ir tas kunigas sako, Alfonsai sako, jeigu tu esi šventas, tai padaryk, kad tas mirštantis, merdintis beveik vaikas prisikeltų, kad jis prisikeltų. Pakrikštijo jį, davė Alfonso vardą, išvažiavo ir po 3 dienų gydytojas atėjo pas motiną ir pasakė, sako, aš esu netikintis, bet sako, vaikas gyvens, bet normaliai tokiuose atvejuose neišgyvena. Paskui po kelių, aišku, vaikas labai greitai pasveiko, išėjo iš ligoninės ir taip toliau. Ir aš turiu tos medicininius dokumentus, juos rašome, kritinė būklė, kritinė, praktiškai išgyventi jam buvo 0,01% tikimybė išgyventi, ar ne? Ir paskui paskambino man jau tikinti gydytoja po kelių mėnesių ir sako, kunigė, jūs čia vedat Lipniūno procesą, betifikacijos, sako, noriu pasakyti, kad iš tikrųjų tas atvejis, to vaiko atvejis yra daugiau negu kad medicina gali. Kodėl? Todėl, kad ne tik stiprus nudegimas, nes kartais žmonės išgyvena iš tikrųjų, bet labai ilgą laiką prabuvo be gydytojų, be priežiūros, komplikacijos įvairiausios. Tai dabar žiūrėkit. Stebuklai tai yra Dievo veikimas, tai nėra mokslinis terminas, tai yra teologinis terminas. Tai motinai to vaikelio stebuklas iki gyvenimo galo. Tam vaikui, sakyk, ką nori stebuklas, tam kunigui stebuklas. Vat reikalingas žmogaus tikėjimas, kad pamatyti stebuklus, kad pamatyti malonės Dievo. Tai vat mes, būdami žmonės tikintis, geros valios čia susirinkę,
džiaukimės ir dėkokime Dievui, kad Dievas mums suteikia malonę čia ir dabar būti, čia ir dabar dalyvauti rekolekcijose. Ir galbūt mes per tas rekolekcijas pažinsime labiau Dievo valią ir galbūt per tas rekolekcijas mes apsispręsime bent truputėlį būti geresniais žmonėmis, bent truputėlį. Ir galbūt mes apsispręsime, ką nors gero padaryti ir dėl kunigo Alfonso Lipniūno. Nes kunigas Alfonsas Lipniūnas, tikiu būsimas palaimintasis, tai čia nėra mano privatus dalykas, tai yra visų mūsų reikalas. Taigi, baigsiu šitą trumpą konferenciją, pristatydamas kunigo Alfonso Lipniūno asmenybę jo paties žodžiais, kur ir pasikartoju, kaip mokėjau, taip pakalbėjau. Amen.